Dvaro pavadinimas greičiausiai yra siejamas su Linkavos upeliu kairiuoju Nevėžio intaku. Linkavičių dvaras ir kaimas istoriniuose dokumentuose pirmą kartą paminėti 1585 metais. Pirmasis žinomas Linkavičių dvaro savininkas – LDK atsargos karininkas Simonas Sirutis. 18 amžiuje dvaras atiteko LDK dignitoriui Juozapui Antanui Prozorui. Galiausiai dvaras buvo parduotas zavišams. Linkavičių Slabados dvare 1825 metais veikė audinių žvilginimo dirbtuvė ir vienintelė tuo metu Lietuvoje vario liejikla. 1859 metais buvo spirito varikla ir malūnas. Neįžengsiu. Koks tai kaminas ar žydinys buvęs. Kokios sienos įspūdingos. Atrodo, į priestatą pavyks įeiti. Likusios tik sienos ir plytų gabalai. Kažką džiovino.
pastatas iš dvaro statinių. O, striukė. Tektukas. Su kokios storios sienos. Mažiausiai pusės metro. O čia veikiausiai buvo spėjo. Visai spėjau kokios arklydės. Praėjimas.